Ir aš parvažiuoju ir iš visuos, jeigu su vairu, bam, visokių dalykėlės čia prikrieti mažas būdų. Ir visus dalykėlės. Parūkyti pirmoje cigaretų. Kas tai per knygą? Paskolinti iš archyvą. Man ta foka prašta, kad gaidėl dėja šio knygą. Oi, koks ankstyvas rytas. Vlogas, kuris, tikiuosi, bus laidos Šeik į kiemą, toks kaip ir pilotas pradžiamokslis. Buvau daręs video apie Mažeikius, apie miestą, kuriame aš susiformavau, dabar parodysiu miestą, kuriame aš gimiau. Ir šiandien mano idėja yra tokia parodyti Plungę ne tik tai iš mano perspektyvos, bet tuo pačiu keliaujant per visas man svarbias vaikystės vietas, vestis ir Plungės krašto istoriką, kuris papasakos, kas vyko šiose vietose, kuriuose man yra labai svarbios platesniame kontekste. Turiu ir mažą mantuką pasiėmę. Čia bus mažasis mantukas, kuris vaidins scenose. Pažiūrėsim, kiek užteks jam kantrybės. Gerai, tai ką, važiuojam pasitikti Gintaro, istoriko, kuris papasakos, kas vyko mano svarbiose vaikystės vietose istorinėme kontekste. Nelabą rytą, imkit mikrofoną iš karto. Gintars, Plungis krašto istorikas, Plungis Respublikas, Plungis Respublikas, nepriklausomas tyrėjas. Žiūrėjom, Plungis ligoninė, kur tau tėtis ir gėjimus. Padėt ant arštų ir reik dėdėl palėti, kada vien mašinį telpą, ką? Šia pranoks dabar labiau atrodo, kaip Gintar sūnus, negu kaip mano. Tai atvykom į patį pirmą vietą, jau ką supratau, šiandien šnekėsim tik tą žemaitišką, nes vlogs ir būtent apie Žemaitėjus Financial District, gal? Ar ne, kas ir? Širdis. Širdis, telšė Žemaitėjus uostinį, Plunginų, tai ir Žemaitėjus Manhattan's, man atrodo, ne? Turėjom vien devynaukštį, garsiausias miest su daug garsių išugdytų talentų, ypatinga menas rytyje, verslas rytyje. Plungi ir nežinau, kodėl taip susikluošiusi, bet čia yra kažkuo kiduojami energetika. Galbūt dėl Žemaitės nacionalinį parką, gal dėl reliefą, gal dėl šiaip istorinių žemių. Turėjom ir svarbių gyvenviečių, kur vykdavo mūšė. Nuo seną žinoma vietelė, kur žmonės gyvendavo. Ir aš čia gimiau. Aplink ligoninį lakstydavom, važinėdavom su dviratė su Tomuku. O kovo ir ypatinga ta ligoninė, bet tuo, kad ir ligoninį tiesiog gėlėjim. Na, nam į ved pabandom. Galėm, jėti ved. Tai te. Paskolinti iš archyvą. Taip, taip, taip. Gavom knygą. 87-tų. Gegužės mėnesį. Vasaris, Stonkuvienas, Vaida, Pranciškaus, eina savo. Čia ir ton dieną, kad aš gimiau. Stonkuvienį Vaida, man, Pranciškaus. Gegužės 3. Gegužės 3. Po 6.20. 6.20. Vyriškis. Moteriš. Paslaptis. Einu savo, 52 cm ūgį. Čia aš esu gimęs pranai, bet čia žiūrėt palies. Geras. Prieš 36 metus kažkokį seselį įrašė. 360. Visai nemažus. Bet tas dėdėsnis gėdės. Vis tiek draugės. Pavyko rasti knygą, kurioj aš gimiau. Tau būčiai su man pos Pranciškus. Važiuosim dabar būtent pas senėlišį. Dabar mano gyvenims taip ir prasidėjai. Aš iš čia buvau išneštas ant rankų ir nešams pėsčiom į Varkalius, kur prasidėjo mano vaikystė ir pirmieji atsiminimą. Nuo kalno ateis didžiausiai. Vincent vadinam. Dėl ko Vincent kalno? Atsimeni su dviračiu. Švento Vincent kupu. Tėti. Tėti. Atsimeni, mes su dviračiu buvom. Buvom. Vandens jau? Jo. Žiūrėk, atstumą užsidirbsi gertuvę. Sunkoka? Ramai. Ką veikia? Paskutinis atsikvėpavimas. Marom? Žemė gandingos plekalnis į pranuką. Vakar aš su tėčiu čia buvau, šiam pranas su savo tėčiu. Fainas tripas, pranai. Labai. Tau, pranai, tėvo išbandymas. Turi nusileisti nuo šito kalno ir įrodyti, kad jau esi vyras. Gerai? Ready? Sėdi ant dviratuko ir leidies. Kodėl? Jokauju. Dano, entuziazmas yra maks, ne, pranukai? Ne. Aš tai nesiparinu, įkrisiu.
Įkrisiu, tai įkrisiu. Užstrigau. Įstrigo tėtis. Nu, gal iš ten. Jei! Vieną koją. Kitą koją. Tai ką man padaryt dabar? Kur? Dėl ko? Kad solidarumas? Perėjau, pernešiau du dviračius, vaiką. Nu, geriau? Ai, geriau. Tai varom, varom į Varkalius. Čia tiep išsineši, manom, tik... Sakė, einam į Varkalius. Čia ir mono, tik į augis, moni, kroj, vis, va tas, va toks. Tik mono čia ir į tą kelią. Aš atsimen, koks dėdelis atstoms atrodėdavo nuo Varkalių iki centų. Dabar su dviračiu užvažiavom, supranok, buvo kiek, nežinau, 10 minučių. Čia sustokėm ant kalną, nes tas kalns mono irgi ir labas svarbus. Žinot, kai kažkas vaikystėje atrodo laba dėdelis ir paskiau, ką užaugė, atvažiavau, ne dar kartą pamata, tiep viskas atrodo, kaip susitraukė. Mon ons asociuoja su visi mono vaikystė. Čia važiuodavau greičiausiai su dviračiu, čia varydavau į miestą. Ir čia ir įdomiausia buvo, kur prasidėjo tai didelį krūmą, kažkada buvodavom svatoks kapran, pasiėmėjau dviratį, esu pasakojęs per podcast'o istoriją, pasiėmėjau dviratį ir mes važiavom labą gret. Įsimindavom kiek įmanoma greičiau su mielinu bėginiu dviračiu, su ragas tokias ir važiuoju nuo to kalną. Ir ką aš nepamačiau, moteris jai priekyje. Dar dabar gerai atsimint su toj gilietą suknelį. Ir aš parvažiuoju ir iš visuos jėguos ana su vairu. Bam, ir tas rats mono tarp kuoju. Bum, ir ant toj, išsigundau, atsiprašau, ir pys pas babą į keimą. Ten buvo šaltinėlis, nežinau, ar tu žinai ar ne, bet čia žmonės sėdavo piltiais vandens, varydavom parūkyti pirmųjų cigaretų, vandens atsigerti, o į tom pusį mes kažkap nedavom. Čia mon baba pasakoja, kad įvykdavo labą daug eismo įvykį. Vienas pirmųjų mono atsiminimų, ten ir babus nams, kito kelių pusėje važiavo mašina, krans ar sunkvežimis ir nutrenkė deltą motociklą. Tai tėtis sakė, mačiau, kad kiaušė išvėrti matuos. Mum buvo gal kokie 2-3 metą, bet aš labai gerai atsimint, kad tom pasakė. Žaisdavom tik žaidim, kur pririšk pinigin, išmetė kėlį ir vienas sėk pervažiavo irgi nuo kalnės įbėgėjus fūr, pamatėm pinigėjį, dėjų ant stabdžių, vos nenuliekė į griuovį. Mes išsigondi, pertraukėm tom pinigėjį, krūmus pasislėptinant, nežinau, kaip ger pusvalandį iškuoja, kur ir tą pinigėjį. Man tokie atsiminimą būtum, aš galėčiau dabar, žinai, ką parengt, galėčiau pasakot, kiek visokių dalykų ir buvo. Biški žemė vyrų pėlis toks su meliorau. Mergogių pėlis ir iškortas pavadinėms kėlą. Edavo irgi mergaitis parsinešti vandens ir veina mergatį dingą, anos nerada, iškoji ir prie to pėlį rada kėbirą ir anos žaidą. Nu, žodžio, vana nuskenda. Pupėlis vog mergas. Aš esu dar tam upėlė padaręs bjauresnių dalykų. Pavasaris buvo pats neršėjams varlių, kur kols ledą ir anos ten dar dalykelius. Ir aš anu teik bijuodavo vaikystėje, mes veina užmušėjom su lentą. Ir paskiau dar patvarkėjom. Ir aš atsimenu, grįžau numiai, atsisėdau tūlikį, užsimerkė vaikys ir aš matau tas baltas varlių pilvus. Ir man tokį gėdą, tep nefainą. Žinai, tu pradėti suprasti, ką tu padarė. Ir nuo to kartą nebesu neveina, gyvūnėlį, skriaudis, išskyrus gal ten žovį kaip nors. Išmokau pamoką visam gyvenimu. Nu, tikra, sukrėti toks. Žinai, negyvi kūnelė varlių plaukio, nieką nuos mane padarko, niek nesikondžiuo, o toks buvo užėjęs debiloms. Čia aš atsimenu, man ir įstrėgis žeimos kvaps. -10 ir būn labai daug sneigą. Ir tas sneigs šaltis kvep tiesiog. Tai čia kažkur mes čia žinėjom su tečiu ir su mam. Obulia. Kiaušė. O čia jūs norit pasakyti ir pumpuotą aukšlis tuik didžiaus. Aha. Wow. Nu, pasitrauk, pranai. Nie ger nebuvo. Dėsis jau kažkas. Aha, neįspūdingas pumpuotą aukšlis. Jau pasiklydom, pranai, nebijok, čia jau nepasiklysim. Su mantu nepasiklysim. Nu, kas čia pasitinka mus ką? Čia atvažiavom į mano vaikystės keimą. Kokia didelė žaula jau užaugo, čia tokių nebūdavo. Ir čia kels, apie katrom pasakodavau, prie katrom žaisdavom, dūkdavom, tvoros tik tas nebūdavo. Niekur nebūdavo kaimi tvoros.
vaikystės keimi pas babą, kur aš buvau užaugis. Čia ir mano vaikystės kombarį lungą, ten kampi stovėjai mon lovelį. Čia ant tų laiptų nesėdėdavome su baba, ne baba? Ne, čia nesėdėdavom. Mes sėdėdavom, enam į keimą. Visokių dalykėlės čia prikrieti mažas būdų. Gerus dalykėlės. Gerus dalykėlės. Nieko blogą nesvadavęs. Tai tu įsivaizduoji, dabar va toks keims, koks ir va tuo kvėjėlį, tuo žulėlį. Vis laikant tuo būdavo. Bet čia aptai sėdžiu ant dviračių ir skaityk vis laikai ir dviračių toks tuoks. Labas, senėl. Ne, trubos negriausiu. Naujamiesi, noriu pasidaryti video apie vaikystės veitis. Visų ekvė ir Gintars. Gintars ir istorikas iš Plungis. Senėl. Jo, čia mum vaikystės veitėlį. Čia per tvorą išėdavo, varydavau pas kuošiaus turėjau draugų vien. Čia Brezgiaus namus tuoj labai faini gydytojai, iš katru aš labai daug dalykų išmokau. Brezgys dainuodavo dainas visuokis nešvankis. Buvau pats gydytos. Kol nugydydavo. Peršveisdavo į lavonus skruosdavo. A, tai va dėl ko žmogų reikia įteik kartas atsipalaidauti, ne? Lai. Aš atsimenu Povėlų dainą veinį kokį išmokau. Gal tik dveilis. Plaukia šūdas nemune ir gražiai garuoja kažką, ne? Ar lengvai? Plaukia ir garuoja, paskui šūdą aš brandu. Medijas, o gal ir medijas. Iškerpa. Čia buvau pristraukimus daryti ir Povėlis atėjo ir pamatė, sakė, nu, važiavus į Barceloną, 92 metų olimpiadą ruošys. Labai gerai atsimenu. Gers Povėlis buvau. Labai. Pats labai gražus auga, labai mylėjau. Nu, faini. Gers laikščia buvau. Toks vat ir lakstydavau. Iki kelių metų čia gyvena. Aš gyvenau iki va tokių metų, 8 metų, antro klasėje išsikrausčiau į Mažeikius. Bet visas vasaras, nu, birželį pirmos jau čia iki rugpjūtį galą, čia ir prabūdau. 2000-ųjų neapdirbau jau. Į tep vasarų liubam išėti darbai mus palengdavo. Bet kažkaip kitokį buvo laiką, žinot, tu iš vararikmėtį atsikelti, tau daug valgyti, ant dvėrį atsėdi ir išvažiuoju. Visk, parvažiuok pasirodyti. Pas mus ir telefons, gali find my grandson surasti. O tada sakydavo, parvažiuok pasirodyti už 2 valandų. Į pavalgyti. Pavalgyti, bikon, į ką žinočiau, kad tave esat viskas geros. Ir tada tu žaidė, praėjai 4 valandas, bikon, ir tu, tas suvokė. Kaip žinau, reik man važiuot pasirodyti, palauk, ne, aš tur važiuot pasirodyti. Sėdint vairatį, parvažiuoju pasirodyti. Pasiruoda į tada vėl išlėti. Tualetiką radau barūmui, niekam nesu pasakys lėčiau. Reiškau man teminą brondų, vien vežėt barūkus, o Jėzus, kas suskauda širdį. Dar nervą buvau paėmus tas tuo metu. Nemušėt. Ne, kur aš mošu. Į niekam nepasakyt, ne dabar, nes dabar. Na, tik tas va, 300 000 žiūrovų. Čia yra mano laiptai, va taip pasidėjau, kaip pranas dabar. Ir tėtis parvežė tuo keliuku, tai brrr, su dviračiai važiavo ir parvežė metinukų, valdainių tokių. Ir aš buvau labai susinervinęs ir paėmiau ir tuos metinukus šitais laiptais su ranka ir visi čia išbirėjo. Ujui, kaip aš tada gavau. Ir va toks oras kažkoks, toks sodrus ir čia būdavo balas po lietaus. Ir aš su guminiais, su maike, betriusiku ir per tas balas. Va taip va. Kažkaip, bet tai, tų metinukų kažkaip ir nebesurinkau. Man tokio, kad aš tą, kad gaidžiau dėję su akmeniu. Ne su akmeniu, aš gaidžiau dėjau. Su ietimi. Su ietimi, kur senėlis buvo parvežęs iš Vokietijos. Senėlį atsimintas, kur šiukšlėm rinkti. Ir čia atėdavo kaimynų vežti. Ir aš ten va, priobeliais, kažkur tepis įbėgėjo. Palėdavo ir aš matau pagal trajektoriją jau, kad bus reikalų. Ir toks, į pau per anon, per tam, ma. O čia buvau bardis, dėdėl šau, gaidį. Pas anon, labai padėkuoju man, gražia buvau su pešiuot. Nieks nesižinojo, kad pavaidė? Nieks nesižinojo. O tai kada pranešė visiems? Va dabar.
O čia kiek vykdavo remonto darbų, va pasienėlį. Va būtent va tie persidėdavo ir man remontuodavo dviratį. Ar tai padonga klyjaudavo, koks didelis garažas buvo, koks dabar mažiuks bėda, ne? Va tu sažaulus jo, sudinuom per nepriklausomybę. Vieną, antrą ir tretį. Čia pano ir šampano butelk? Sak laiškas jį. Laiškas. O ko, kom parašėt, koks tekstas? Nu, vien žodžiu, kad ta nepriklausomybės jame veina. Aplaistėjom, ką praeikim. Ir viskas. Ir gyvenam savo. Atsiliekam iki su objektus, nes čia galėtumėm pasakoti ir pasakoti istorijoje, bet reikia važiuoti ir kitą vaikystės kaimą. Važiuojam, apvažiuosim vis kaimą. Kiek tau buvo bočio metod? 9 metą sukakot. Tai va toks kapranoks Sibirį į vagoną. 6000. Iš plunk 6000, ne? Eina, na. Kiek parų važiavot? 20 parų važiavot. Įveinam vagonį, nei atsisėsti, nei atsigulti. A nes gyvuliniam vagonį buvo. Esu buvęs gyvuliniam vagonį, bet į Sibirį nesvažiais būčiau gyvuliniam vagonį, ačiū Dievu. Ir du aukštą narai. Lyg Uralą buvo bloga, vagoną uždaryti buvo. Už Uralą jo vaziklio atdarys į vagoną, orėje į pirtį sustoji vagoną, tai ešalon, svarė į pirtį, drabužas vas išdegėn, iškaitė, nežinai, juk utelių, juk tualetą nieko nėra. Su drobaliu uždengti, per pastatį kertį ir atleikti visko. Čia Charakotulų, vat mūsų pagrindinė gyvenime. Čia mūsų gyvenime, čia ta geležinkelis, tai viskas. O vietinių buvo? Maža, tu vani įvadunus Simeiskį, ką panėjau tokie. Cars buvo ištrėmis iš mūsų šeimoms į Sibirą. Ir tu ten įvadunus Simeiskį su šeimoms. Čia kapinės mūsų, o šitą, vat, šitą aš sėdu. Bet čia jau matuosi ir išmėjai. Na. Kiek čia metų galėjai būti tavai? 17, 18? Nu, taip, 18 metų 17 buvo. O čia ta Karakatulų gyvenvietė. O ten visus plungiškius ištrėmė ton vienvietę, ar išskirsti? Ne, ten buvo ir iš aukštai teis, viso čia buvo. Į Maldavanų buvo. Papasakok apie Antaną Stonkų, buvo čia obieški. Kas tau taip sukūrė? Kažko antėtis pasakoj. Mon tėtis pasakoja. Ir aš skaičiau knygą, kad jis gaudavo nuobaudų už... Jep knygų paskaitik, biščiai parašė. Apie... Nu, kad jis ten pravardžiuoja, tūs komunistus. Nu, ten veina kėtą syk pasakė, vas daugiau nebuvo. Bet vis tiek toks biški priešintės miega. Kas buvo, būtum į kešį kalėjimą. Į būt pasibaigę, ne? Pasibaigę. Alvits pats sukūrė. O kur su močiut susipažinuoti, jau čia parvažiavęs? Čia parvažiavęs. Susipažinom netikėtą. Mat aš parvažiavau iš karumės graudį pradžių. Tuo kolūkę pirmiau kombainų neturėjai. Buvo kolamos mašinas, grūdinis reikiai kolti. O aš verbas kapuoja. Verbų namuodėjau kapuoti, tėvus nupeiti parant. Malkos susiradau, kur jos teresnis. Palikau vartus, visi iššūks, tėvus sakti. Nedraugė ir sakto, esi ryto, sakto, esi darbau, tai ten aš paliks varbis kapu, tep nedau. O aš nežinojau, kad ant selinus pėdas metė jų į koleklį tada. Sakau, Juozada, tu niekam nors tas margatį, kam nors tas, supažindink man. Juk ant darbavo, sakto, kam? Ir aš sakau, džiaugus, spys atmestus, dulkytus šaudus, minėseina, pašalusi smarkė, turi mato, aš ant vadurėta. Dani Jancelin. Aš glaudaus prie Danis. Ta Jancelin mums ta pasirodė jau kelnet, nu ko aš nelygus, aš prie Danis. Danis peras. O nežinau, kad Danis bus su brūlį mūnų. Aš pradėjau glauti prie Jancelis, man nieko. Nieko, nieko. Vadu palikau kėjim bastuvinti ten unkelį. Nu, šia jums, kad aš skuluną paliksiu, kad aš dabar jums parlydėsiu. Tepi prasidėjo. Tepi vakšyvė, pirmin atgal. Pradėjo. Nebe iškuopę, nusipirk, bučio. Turėtų eit garsas, tikrai. Ar rimta neįn garsas? Silvis nuvarpas močiutį, sako, močiutį, daug lita, sako, nedausiu. Ai, sako, babai irgi nedavė.
Ai, bab nėda, nu gera, tai aš daus, daug litą, tad nuvažiavau pas bab. Sak, bab daug litą, sak, nedaus, sak, amučiutė irgi nėda. Gera, imk, sak, taip, išsidirb du litus. Konkurencija, jo, jo. Už to tiltą jau prasidės tavo ribas, tai reiškia Macenių kaims. Kiek čia visko ir? Taip, nu va čia mums kikina jau dabar. Kikino. Ir mon teitų riekla. Va čia va. Anei mon ir pats įsimintiniausi, nes mon čia buvo kelioks į mokyklą. Jo, tai va tas kelioks mon gražiais, kelioks į mokyklą. Per tiltą tėdavau, iš ten kur rodydavau arba per ledą. Trrr. O čia birutis 13 ar 30, nebeatsimint. Tas nams buvo mon pirmas mūrėjinis nams, jo buvo pirmas mūsų butskatra mes gyvenom. O žaliam naim, mediniam, čia kažko trupusėje gyvenom, toms reiškus mon draugėlis. Linkėjimo Tomą, jeigu žiūrėsit. Mes kartą ėjom į darželį, kartu persikraustėjom čia gyventi vienam keim ir paskui išsikraustėjom. Tai mačernį 13 aš gyvenau trečiam aukštį, ons penktam aukštį tom pat laiptinį. Yeah. Ta prasme, vis vaikys taip ir būtumėm pradraugavę. Vis pasaulėlis, vat nu 5 kokių metų moniai, į 7 metų buvau va čia, vis koncentracijai. O čia einam dabar į mono pirmoją mokyklą, kur aš būčiau norėjęs mokytis visus 12 metų. Iš tikrųjų, Saulės gimnazijai, tada treti vidurinį vadinuos. Aš tikiuosi klijų nėr. Ne, gal čia atpūti iš kažko. Čia va tas toks su kuprin, karšta, arba pavasarį, išėjant. Rausų boliok pasiskins kokių. Blem, keita čia buvo. Čia tavo visą veitą buvo jaunimo mėgstam ir vadino saldžiųjų girelį. Senasis kapucinų pastatas, kur mokykla buvo įsteigta. Čia aš mokiausi, pirmas dvi klasės. Čia dar netgi galėdavo čiuošti per tos turėklus, nes būdavo vientis. Jo, iš Varkalių persikėlėm čia, į Birutis gatvį, čia mokėjim, čia būdau svarainė, čia išmokau su dviračiu važiauti. Ta medienį parduotuvė, čia buvau pirm kart, kada manim išledėti per gatvį. Tėva atsistuoja į balkonį, čia buvau 5 metų, man atrodo, kad mes čia atsikraustėm. Tai gal porą metų aš čia gyvenau ir čia į rugsėjį pirmą pradėjo mėti. Tėva išėjo į balkoną, dai maniai 5 litus ar 2 litus popierinius, leip nuėti kažko nupirkti. Dar dabar, vat, sugrįžo tas kvaps, žinau, kur daug visokių sausų produktų, bet ir išbėgusi alaus tuščių butelių, tas tokių rūkštėlį. Net burno susikau, pseilis prisimins ton kvap. Ir čia mums pirmo klasės skaityk, aš išėdavau. Teisė. Teisė į mokyklą, un kalniok. Pukšt. Bet vis tai gatvė reikėdavo prieėti ir čia buvo dėdelis reikals. O perėj pešiui to pačio veito yra? Nebuvau pešiui perėjus. Nebuvau jokių pešiui perėjai, reikėdavo perbėgti tiesiog gatvė. Va, longa. Trečiam aukštam. Čia atsimen ton longa laba gera, nes eglė gal biškį mažesnį buvo. Skaityk prieš 30 metų, ne? Matydavos ežėt. Ir manam, pažiūrėjau, kad sergdavau, palėgdavau vien pat namus. 5-6 metų mes dėjim, tu sėdi, parvarą tėvą, parveži iš kavienis, kaip nors kotleto, kad sirubėlis, žina, per peitus, paskiau vakar vėl. Nu, tas vien pat palėgdavau, tai būdavo matyt nu 10 iki kokių 4 vakar 5, kol sutemdavau. Ir tikriausiai vien sykis tuoks ir bojas, bet manai užsifiksavo laba. Ir aš per to longas įsėdys, žiūr ir lauk, kada jau parvarys, tai mon tėva. Trečiam aukštį mon kumbarys buvo. Ir aš čia laba buvau Plungis Olimpo fans dėdėlis, nes tau metu laba gera luoši plungėlį. Turėjau pasikabinti skašioką, on savo spintas mėtydavau ir vienas prieš savo jam žaizdavau. Ir atsimenu atvarį kažkad toks egis ir išsivežė mano mažai į Plungis mėnį į salį pažiūrėti. Punktinį. Plungis Olimpo su Žalgiriu. Ir aš tada skandavau. Einikis, Žasinas, Užkon, Mongintar Seinikis, Užton istorijai, parašė, kas tau Žasinas, Asilė, kažkas. Dabar kits dalykas. Mon 7 gimtadienis. Aš išėjau iš laiptinės. Išvaravau iš savo gimtadienį. Pasikveis pas tuom ir aišku. Varau. Ir tuos medienis duris. Ir buvo žiaurė vėjauta dėjina. Aš darau tas medinis tuoras duris. Ir papūti dėdelis vėjų gūsis. Ir atsimenu, darau tas duris pas tuomėti. Papūti žiaurė dėdelis vėjų gūsis. Ir manam su tom durim. Bes ir nuneš ir pritų laiptą aš kažkaip dėjau į žemį ir susilaužiau nuosį. Va, tai patys laiptą dabar iš betonuoju tik tas. Jeigu jau čia nuėjai, jau vietnum keimą, būdavo priaugusi su snovs kitų barščių kažkokių vadinamųjų ir darydavom spjaudyklis. Kapsų kryp, viskas.
Bet supranti, kas yra įdomiausia? Pažiūrėjau, čia ir kiek? 50 metų. Moniai, atmintė, čia ir visai kits pasaulis. Nelėsdavo atėti, kažką patėdavo. Ir čia pumpinį iš kartį. O mums ta pumpinė atrodė, kap neįsivaizduojam. Jo, kap užsienį. Su dvairačiu važiaudomom aplink pumpinį. Būdavo toks maršrutas varom aplink pumpinį. Ką tik išgėrėm kavos ekslibrija. Čia buvo mano vaikystės mėgstamiausia vietelė užvaryt. O čia kultūrnami buvo pats pirm spektaklis, kur nuvarėm. Ir atsimin labą gerą ton kavos kvapą ir atsimin kaukį. Buvo kavėnį ir tebė ir kavėnį. Jo, tai prie spektaklį nuvaryt, kažkom pažiūrėti. O koks spektaklis buvo? Geltonų plytų kelias. Ai, tai tavo pirmas spektaklis. Jo, greičiausiai geltonų plytų kelias buvo mano. Ne, aukštyn kojom. Mes gyvenam aukštyn kojom, mes gyvenam taip, kaip norim. Gyvena taip, kaip norim, mes gyvenam aukštyn kojom. Paskui pagal tą buvo teliko laida padaryta. O čia esam įžymybei Plungės menininkų suolelis, ane? Bet aš nematau, man tai rašyta. Tai gal muniai dar unksti ir... Plungiškė dar svarsta, dar visi reka nere. Va, kažkaip čia vis taip jau tas toks miestas. Nu, bėžkime, tas sovietmečių laba tas modernizmo čia idėjai, daugiabučių kultūros nams universalinį. Jo. Iš aikštis matos, kad yra širdis. Iš čia visas gatvės. Penkis, va, Vytauto, Vaižganto, Reitavo, Telšių ir Girieną. Gers, teisinga. Ir va ta perspektyva, nes su miestus dažniausia bažnyčias ir Torgaus aikštė. O čia pastatė biškį toliau į vakarus ir ta Vytauto gatvė tai pagrindinė. Plungi buvo sudėgusi. Tai ne vien sykė, ne? Ne vien sykė, apie daugumą. Vis namą medinę, stogą medinę, gaistrus koks tai nušlaudavo. Tai čia buvo tarpukaris. Tarpukaris, 31 metas. Kiek Plungė populiacijais tad buvo? 6000. 6000 žmonių. Kiek žydų buvo iš 40%. 40%. Bet tai 2000, ne? Vis senamis žydas vien. Gerą sugyvendavo Žemaitės žydas? Gerą. Anus ir nemėgdavo, bet ir benų neapsėdavo. Iš kaimo atvažiaudavo, iš anų pirkdavo prekis visokius. Mane buvo geri prekybininką, amatininką. Jo. O Žemaitis sunstor būti ūkininks ir žemė dirbti. Čia buvo garbė ir pagrindinis užsiemiams. Čia, tipo į kultūrkį atvarai. Čia dabar pats atvažiuoju vaidinti, bet tas įėjimas toks. Užrakinti. Čia kas būdavo, kur atvarai tiesiog į bilietų nusipirki. Ir va tas va, keliukas. Čia, kelioks. Atrodydavo mu kažką labai įspūdingą, norėdavo vis laik pro čia praėti. Tai mun draugėlis turėjo ir man toj kavėnį buvo, peigė tai varėdavom valgyti vištienas kepsnių, voliota kiaušinėje, džiuvesėlius užkeptos sūrių, nikštuką kepsnys vadindavas. Nežinau, tai būdavo laba keita veikti. Varėdavom po kompikėnį čia su ir žaisti. Mon sekmadienį Plungį geriausiai atspint savo dvasę. Tas toks... Jo. Pašnekiek žemaitišką. Pranai. Nemuikį. Nu tas toks jo apsiniaukė. Ramu, tyku, visi sulindi nu mūsų. Pranukai mūsų tiltas, va per ton tiltą, kur važiuojam dabar, ar važiuosim prieš į parką. Čia mes visą laiką su mama mes turėdavom kapeiką. Čia aš įmėčiau Ir tu įmėtė, jo. Dailis pastatėlėje, dabar kur renovau, tėtis turėjai studiją įsirengi savo. Plungis vartai, jo, dar vien. Ką pans vadinam? Primeškų. Primeškų. Va, meškas. Gražus. Atvarėm į žirgin, kur mona proprosinėlis darbavos. Plungis į žymybį. Plungis Žemaitijos Versalis. Oginskį rūmą. Einam dabar į žirgin. Mum buvo čia proprosinėlį darbą. Nu, gražiai čia ir. Dabar rodin dar gražiau, ne? Nu. Labdien. A tu ir tuolet vidau? Visko ant tuos. Į dušą. Labdien. Labdien, nu nebūnti, ką neturėtumėm. Labas, man. Labas, Danuti būsiu. Malon, Danuti. Prašom užėti, nelėjęs, vietelė, prašom užėti. Viena. Bet mata, ką per mum kamerą viskas gero matuos. Jorga. Va, žirgins. A, girdi, o kiek čia telp žmonių? Kiek norės, tai telps. Nu, čia ir kokių 450 veikų. Apsikruot susipykot. Čia baig 700.
Čia šitą veitų. Čia veitų. Kodėl aš čia dar nespadar stand-up? Aš nežinau, tai gėda. Plungė. Ek, tu savo, ką pyk viskas gražia, suremontu, sutvarkyt. Ir čia visai garsus galbūt normalus, ane? Tas šita žmogėlis labai nori tolet. Gerbau šitą mažinkėmį, atrasi savo, plūntras, durelis, šitą. Tu jo. Šitas dėkite, vykoj ir pusė, atrasi savo. Dėkė nuori. Mums prosenelis pasirod buvo Voginskijos vyriaus žirgininkas. Vot. Ir on čia šitam tam žirginiu čia buvo dėdėlis viršininkas vadins. Pats didžiausiu savo laiku. Kitaip negalėjai būti, jeigu visi transportas priemonės būdavo anam prižiūrimas ir žemė priskyrė būtent mums dėlanuo. Buvo grapelių pravardžiojams, nes važinėdavo su baltuom pirštinėm, žiūrėdavo grafą ir visi kaimietės, o grapėlis, grapėlis, taip pašeipdami, bet šaipėtėse prisišaipėt. O gal jūs iš prosenelį turit mums ko nors staigmeną, kokį nors čia padovanojimo? Ką būtų mata mums pro prosenelis grafs, tada gal įdaučia atbiko. Bet kadangi jums tik tą šūdus valį, karietas pririšinėjai, tai nelaba konturdauti. Ką fainai atvažiau, Danutė Pruodė. Mon ir pats gražiausi dabar va tu objektas Plungė, iš tikrųjų Plungis parks, kada ir rudau. Mon čia vis rugsėjai pirmasis asocijuojas slienyje, nes vykdavo pasuoja šventi, ten dar kažkokį pardavinėdavo ten cukraus vat ir panašiai. Esam Garveinam gražiausi nebijotino Lietuvos dvarą parkų. Ir čia esam pagrindinis kompleksus, neurenesansinė rūma, dvi oficinas iš šonų, kur gyvena tarna ir buvo irgi kontora, Sauginski dvarą ir simetriška rūma ir žirgins, neugotiškas. Stiliaus jau ant toks ūkinis pastas, todėl nėr tinkauts ir palikts raudonų plytų. Bet labai gera. Parks apie 60 hektarų plotą, nemaža statinių išlikė, visi pamatė rūmų su skulptūrom neleikta bejingi. Bet čia istoriška ir telefon skambutis, kas čia buvo, palauk. Telefon skambutis. Oginskė 19 amžiaus, kaip inovatyvus, surtingi žmonės, Plungį ir Kretingą sujungi pirmai telefon linijai Lietuvo. Aha, taip, ir pasiskombin. No, tai čia buvo pirmas telefoninis skambutis Lietuvo. Lietuvo. Nu va. Kalbant apie kultūrą, tai žinomiausias dalyks, kad Plungis dvari buvo viena pirmųjų muzikos mokyklų Lietuvoje. Aha. Ir Čiurlionis buvo pakveis mokytis. Čiurlionis, kada buvo paauglys, anon Druskininkų toks gydytos parekomendavo Oginskio, kad jums čia atvyktų mokytis. Tai jums čia apie 4 metus mokės, grojo orkestrį, važiaudavo į Rygas, į Palongas, gruoti ir vėliau kap jums čia atvyko. Susipažinis su Sofija Kimantaitė. Kimantaitė irgi buvo Plungėje gyvenus ir anon dėdi buvo tau metu klebonu ir 1909 metas Čiurlionis susituokė su Sofija ir anei visą vasarą gyvent Plungėje ir uns jį nutaps Plungį senojo klebonijo apie 20 paveikslų. Kažko nesgirdėjus, kad čia balkonį stovėdavo, gruodavo muzikontą, orkestrą ir atvažiuodavo svetę. O čia mona labai atsimen vieną tokį svarbę akimirką. Pasaulio žemaičių dailininkų paroda. Ir mon tečiaus paveikslą. Čia irgi buvo pakabinti. Čia vyks daugybė kultūrinių renginių, dabar yra Plungis muziejus čia. Plungis parks dar visiems plungiškiams asocijuoja su pirmu alum, pirmu muštinėm, pirmą meilę. Šiaip daug pirmų kartų. Mone irgi asocijuoja čia su visokiu. Nu, literaliai pirmais kartais, jo. Nes medžiai, tamsu, gamta, gali užlysti, pasislėpti. Gražu. O tu žinai su tas tvenkinės, kad Oginskis ledavo Čiurlionio tik tas meškeriuoti? Čiurlionis žvejuoja tus tvenkinius, bet negalėjai žvejuoti. Nu, ir bet jis vis tik žvejuoja. Vis tik žvejuoja. Parazits. Koks atsiver vaizdis? Aha, į Opelį. Opel, Zafir. Kas čia ir įduomė? Mes čia tik tas predavom ir viskas. Oranžerijų. Va, kur matai ir stiklinį tą dalis. Nu, čia bibliotika. Oranžerija, egzotinius augalus. Ananas. Sušildymus, ananasus, bananus. Na, jis plungeliai. Atvara, dar kokį krūmų pasisudėnis būdavo Oginskis. Blazit, 4.20 suvažiuodo, sakė, sen. Savo rosų valtelį praplaukė. Samaru, sako, bet aš nebėtur jau niek. Enam iki oranžeriais. Meniai oranžeriai, čik. Čia tik tas, kai nepamatytų. Ir linin. Atsargiai.
Vakarą. O čia yra Plungės jaunimo pramogų parkas. Į šitą aikštelę atvažiuojam visi žmonės ir būn nelabai ir kur ir jaunimui nuvaryti. Turim vieną kavinę normalią. O gal čia bet kas gali, bet kokio amžiaus žmogus ateitų daugiau. Nei kino teatro, nieko. Kol kas Plungeliai kaip ir nėra. Tai jaunimėlis renkasi aikštelėse, šnekasi, kuria gyvenimus, istorijas, meilės. Socializuojasi taip. Man atrodo, ne vienam tėti, Lietuvos miestui būtent taip ir. Ką? Driftinimo. O čia yra dailininko. Va, dailininkas pasiema savo mašiną ir savo čia driftina. Supranta tave, Erika. Mano vaikystės namas, va čia gyvenau. Mačernį 13, bet čia jau buvo antras mūsų namas. Gražiai gyvenau? Ne, čia renovuotas namas. Ai. Jazminą augdavo, man atrodo. Ir čia, kad žydėtų blemą, žinok, aš nemok pasakyti. Ta prasme, žinai, kaip pamata perspektyvą, aha, akim savo, kur seniai jau nematys. Wow. Lunga buvo kažkaip jau keista. Čia buvo mon kumbar lungs. Trečias. Atsimenat, būdavo tokie geltoni liutukai Kinder surprizuose. Ja. Tai vat visus liutukus, visus kolekcijai buvau susirinkęs. Čia man buvo pravardės stumuoklis. Sugalvojai, bandė įdėti pravardės stumuoklis, bet kažkaip neprigėjai. Jo, ir vartai, ir kuo čia tik tai nebūdavo. Autentika. Aha, čia gyven senis toks, kur korka buvau, kad... Mes šį žaizdėm kažkaip žaidėm. Lem, gers games būdau. Trečiam aukštė balkonas, va tuo ta keliu ėjo žmogus. Ir buvau tėva parvėžių džėmį, jau džėmį persisodinti gėlėms. Ir buvau sugrumstas tokios. Na. Ir man smon draugėlis iš Jucin, kur arbūzą šop dabar tor. Sonau, čia balkonį pasiėmėm tus grumstus ir mėtėm į žmonės. Ir vienam pataikė vienogar ir atvažiavo mums pasiimti. Užlėpons pamatė, kad mes esam ir atėjai mūsų bar. Tėvai atidarė duris, balevoja kažką, bet ten to, ką? Aha, pataikė, aha. Jo, čia tas games man asociuojas jau su paskutinis games, kur game man brolis. Čia viskas. Nu jo, mažyti, ten tokie keisti laikai būdavo, žinai. Tai tau brolis net neatsiminčia tos. Ne, ne, tai čia tik tas game ir mes išsikraustėjom. Ten nedavo iš šuokius. Ir, blem, per tokį trumpą laiką aš labai daug dalykų atsimenu iš plungis. Ten nedavo iš šuokius. Va, mano laiptinė. Va, čia va, virtuvės langas, čia mano kambario langas. Čia tik tai Silvis gimė, va čia tas man liūdnasis butas. Kažkaip labai sunkus laikai jau buvo. Mes turėjom išvažiuoti į Mažeikius gyventi. Gimė brolis, parnešė brolį man ir tėvai nuėjo va čia į Eglį nupirkti pampers į tą parduotuvę. Ir aš atsimenu, piešiau Plungės Olimpą emblemą, kuri yra ronka ir aplinko kamulį. Savo ronką padėjus, kamulį piešiau ir brolis pradėjo kriuokti. Ir aš nežinau, ko daryti, konti games, 3 dienų. Omžiaus. Ir aš nam tūtį dėjau ir ten galvojau, kad ons mėnesį tėvų nėra, pagal laiką supratėjimą. Čia buvo tokį krūmyną, mes tūs krūmynus parsitempiu kažkokį šiukšlis, senas lyginimą lentis, buvom pasidarę būstinį. O pusbrolė atvažiaudavo pas mojins tokiai dvinuką Laimons ir Simu. Ir ten į ton daržėje lėdavom per tvorą, lipdavom ir sargau bombioškis mėtydavom. Neseniai tie buvo sugalvojau, aš jau taip pats niekada nesugalvodavau. Untruoks, ką buvau. Išėjai laiptinį ir per pirmą vidurinį, palei ežerą ir iki trečios vidurinį. Blembu, čia ir būdavo visai nemažus keliukus paėti. Kiek, du kyla kokie, ne? Labą dieną. Labą dieną. Ne, neįsidarbinau. Čia gyvenau. Čia jo, kažkada senė prieš 30 metų beveik. Ir iš čia į Mažeikius, ne? Ir iš čia išvažiuojam tiesiai į Mažeikius, jo. O apie Mažeikius ir visą kelią galite pažiūrėti mano Mažeikių vlogę. Mažas skuveitas. Labai geras video. Įduome. Jau, čia atvažiavome į Plungės įžymybę. Projects, Plungės problematiškiausias namas tikriausiai. Čia Gundingėlį buvusi. Ar tebėjo? Ne, nebėjo viskas. Ai va, tebėjo Gundingėlį. Pala, aš irgi čia esu. Esi buvus Gundingėlį. Žodžiu, čia prituos Gundingėlis veits. Aš buvau Vilnietis, parvažiavau. Nuėjau čia su pusbroliu į barą, išėjau parūkyti. Čia toks senis stovėjo atsirėjimis. Ir aš kažkon sus konversas, dažytas plaukas. Ir aš anims nepatekau. Pasakiau savo pusbroliau. Rrrt, ant stepišėjai. Tas bachurs kap stovėjo čia. Bam, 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 kažkon pasakė. Pum, babam, per tompus, kažką puns nepasimėt, išėjom gatvės ir tada, fu, bam, bum.
Jo, ir atsidūrėm ten po tuo tiltu, bet vis tiek teko pabūti Plungės areštiniai. Tai va, skaityk, aš išeidavau, ten kur išėjo iš laiptinės, mantukas mažasis. Ir čia per visą šitą kelią, vis tiek eina, ten nusileidi, ir ten, ten kur va tas kalnas, mokykla, ne mano, yra tiesiai per ledą, žiemą, naktį, 7 metų vaikas. Ir atsimenu, eidavom, netgi būdavo, kur dedikoja pralūžta, bet po apačią storas ledas jo, ir tada jis ištirpsta, pasidaro vandens sluoksnis, tada vėl užšala, vėl toks ledukas pasidaro ir vandens tarpas. Dėdys, jau atrodo, kad nuskės, bet nenuskendavo. O tau tėvai žinodavo, kad tu pro ten eini, ar tu čia pats sugalvojai? Jo, jie liepdavo man ten. Ne, taip liepdavo. Nu, kažkaip taip išvaikščiavo, bet liepdavo į tik tai tą kelių. Nu, bet aišku, jau ten kaip atodrėkis prasidėdavo, nieks neleidavo. Čia buvo tokį gilę, man atrodo, vadindavos restorans, kur galėdavo atvaryti, pavalgyti. Tai ten cepelina, dar kažkokiai dalykioka. Žiauriai keita. Ir Florijons, žymiausias plungieškis. Žymiausias plungieškis. Čia buvo tam pastatį, mano tėva išsinuomojo patalpas. Ir buvo čia tuoik parduotuvė Aguon, komercinį parduotuvė. Čia buvo jis kažkoks kultūrnamis, man atrodo. Tos patys doris. Aha, tos patys doris. Eik tu savo. Lygiai taip pat ir sėdėdavau tik tas be planšetis. Ir valgydavau čia atsisėdis ledus. Čia pačio buvo įėjams į kėtą aukštą. Ir čia buvo jis įkūr 90-93, atsimenu, kad 93 metas aš čia po tokiom senom leipom stuvėjau ir parnešimom pirmą lit pačiupinėti. Prieš tai buvau žvėriuką. Čia būdavau nuėjant į apačią, čia kažkokiai būdavau vien daiktą, o apačių ten kilimą, dviratė, visokiai keisti dalykėlė. O čia po kairį buvo įsikūrė Lietuvos krašto apsaugos savanorė. Buvau toks šiukšlyns dėdėlis, savartyns. Ir tai savanorė žinoja, kad aš čia esu vaks. Nu, manim prižiūrėdavau. Ir tam šiukšlynį mes mėdėdavom šiferį. Ir vienas vaks iš to namai šiferį tie palėda. Į mane pistijausiai, žinausiai daug kraujagyslių. Visus krovins. Tai išbėga, tu vaką gaudyti, galvo, kad ten man žiaurę kažkom padarė. Bet, na, tiesiog nelaimingas atsitiktinoms. Atsimenu, tėtis buvo išnuomojis egzotinių gyvūnų paroda patalpas. Ir mes ten pasiėmėm žaltį. Aš auginau žaltį pas senėlius. Trubo pas babą ir senėlį. Ir jums mėguodavo Anatolijus apsivinioja smūnėje aplinkuoji. Įduom veikti tuos. Mūnėje čia laba, laba daug laik pralėsdavau, tėva verslą čia bandį kur, tą varpinį žodžių. Ir bažnyčių. O istorišką piton pastat galiu trumpą. Nu, tai 40 metas pastatė Klebonską parapijos numus. Aha. Bažnyčias toks irgi buvo medinis su skiedrom ir užsidegi. Kap galvai, kokie variantą, kodėl užsidegi varpinį? Nu, trintėjus varpą. Variants, bet pastogiai įsikoriusius bitis ir vietinis kuniksans ateisio to mungliukas dūmas, žina, išrūkyti ir išrūk stogą ves, tai buvo varpinį ir degus. Buvom atverti archyvus ir pasiruoda, kad Antanas Stonkus, mano buočiaus tėtis, ir prisidėjęs irgi prie bažnyčių statymą, ne? Nu, matėjom. Lėšuom, įrodymą, oficialus. Maceinių kaimo gyventos, Antanas Stonkus, prisidėjo prie dabartinis mūrinis bažnyčių statybas, nes bažnyčią statė apie 30 metų ir on pirmai pasaulyn karų užkliovo sustojo statybas, nes pinigų trūka ir rinkdavo iš žmonių lėšų. Gera, atvažiuojam į paskutinį. Mona Plungė sveita, tai yra Mona Numa Grapeldvaris, mūsų sudyba, pas tėvus. Čia tuo žemėje gėmi buočia, užaugo buočia, čia buvo visi išvežti į Sibirą. O dabar mes čia turėjom tokį dėdėlį dirbamo žemės laukus. Va čia, kur aš vakščiuoju, kur yra tvinkinė, tai čia buvo bulvių laukus. 7 hektarą bolvių ir reikėdavo kiekvieną rodinį kąsti. O čia ant melioracijos griuvys, jo kanals. Ir prie nuo ten būdavo šiukšlius, žmonės veždavo iš miestą dar kažko. Ir degindavom laužą ir kol laukdavom, kol buočius nuvež paskutinis bolvis iš mes, kepdavom lauž bolvis, matep, rodau. Ten jie ant geležinkelius, ne? No. Ir ten mona prosenelis, tai jums ir prašė, ne, kad nedėkit geležinkelį, tada atidaukit mane žemę, nes man nepatogiai ir dabar eiti ir geležinkelį. 32 metas.
kelias, kad ateis geležinkelį ir patek Macenių kaims į nukirtą dalį kaimo geležinkelis ir kapskaitėm archyvį, prašė, kad perkeltų žemį, kad nereikėtų ten per aplinko važinėti, dirbti laukų. Mes čia tokie biški markizai Karabasai esam suteik žemės. Ir ištrėmi, kad mata, jeigu turi virš 30 hektarų ir dar tai somda papildomų žmonės. Esi buožė. Rusą iškart buožė, tu papildomą jėgą somda, turi daug žemės ir tremtogi žmonės. Jo, nes reiškia tu gerą darbaujys, reiškia tau gerą sekas, reiškia tu esi kažkoks biški galvotiesnis, o tokių mums nereikia. Tai va, kap ir baigas, man Plungis kelionė, iš tikrųjų iš čia, kur nieka nebuvo, buvo plyni lauka, tėtsumam savo rankom per 10 metų padarė, o tu iki sodybą, katra dabar ir mūsų numa. Ir nors iš tikrųjų mes esam tokiam pramoniniam rajonį, bet kad čia atvažiuoni, tu vis tiek jautys, kad esi kažkokio tokio miškėlį oazija. Jo. Bet tas fain, kad galiu, gal pasidžiaugti, kad nuo 19 amžiaus, kad matėm vidurį, Stonka gyvena Maceinių kaim ir dabar gyvena. Jo. Ir čia, kiek žinau, ir giminaičių, ir pusbrolį to ir žemės. Jo, tai va, tuo žemės, man atrodo, kiek aš teisingai atsimenu, anuos ir palieka. Nes, ką grįžo iš tremtės, buvo čiaus brolis, vatom žinatėlis, Ansis, čia nuo vaka. Stonka gyvena vis laiką, čia tebe gyvena tečiaus dėdis, pusbrolė, pusėseris. Iš čia, kaip ir prasidėjai tą Stonkų giminiui, jeigu aš teisingai suprantu, aišku, nežinau, iš kur ir kildi. Stunkų pavardė, bet man atrodo iš Stanislavskį, galbūt iš Rusų, kaip tors čia dar nuo Rusų imperijai, žina. Greičiausiai, dėl to toks pas mane neįtikėtinas vaidybinis realizmas. Tai irgi esi toks dėdelis patrijos ir ambasadorius. Esu, bandau būti toks ir kaip sakau, kad miestą kur žmonės ir koks tu esi, tai toks ir tavo miestas bus. Tai kad mes jau esam tokie ir dar yra aplinko mūsų tokių, tai manau, miestas yra gers ir ateitai bus gers. Ir mes turėjom stengti senon kelti ir... Tuobulinti. Taip. Kaip tu įsivaizduoji plungėlį po 30 metų? Bus plungda? Bus, aišku, jeigu jau į 500 metų plungi, kaip tuokį to pačio veito, tai bus dar 500 metų. Mm. Mano vertikus. Ir tas demografinis problemas čia ir tik toks šuolis. Varkalių kaims 18 amžiaus pradžio per marą buvo vis gyventojai išmėrė. Bet paskiau vėl iš aplinkinių susikėlį, susikūrė ir atsigavė dabar į didžiausią gyvenvietį rajonį. Šalia Plungis. No. Ir tai Plungis miestas, manau, nu, kad ir biški kremto gyventojų gal po 10 metų pradės augti. Po mūsų darbų gerų. Aš įsivaizduoju kažką Plungį, manai, kiek apvažiuoju, kiek pabūni, tu matai labai daug potencialų, kokį mes turėjom. Turistinį potencialą, traukos objektų. Ir ne tik tas žmonėms atvažiuoti parodyti ten muziejų nuostabą, ne, laikrodienį, parką. Bet čia visus reliefs, tai kad turėjom ir ežerą, ir upę, ir jūrą, ane, Plungė, man atrodo, gal iš tuo daug išspausti. Mes esam labai netoliai Telšių, labai netoliai Žemaitijos nacionalinį parką. Ir manau, kad reikia labai nedaug žmonių iniciatyvas, kad Plungį ir visą Žemaitėją mes galėtumėm apjungti į vieną tokį lankomą regioną. Ir svetingi žmonės, ir kom papasakojat, arba jeigu nori, ką nepapasakojat, Žemaitėje ir labai tuobul, nešnekėtoje, aneilėsi, trup, nuėsi, niek tau nebreikės daryti. Tai susipažinti su mūsų kraštu, pažinti mūsų žmonės, aš linku, kad Plungį garsėtų ne tik tą savo žmonėmis, bet ir toliau būtų. Kultūros lopšys, kur gimst daug kultūringų žmonių, kur vyks daug kultūrinių renginių, kur daug kultūringų žmonių norėtų atvažiuoti apsilankyti į mūsų Plungėlį. Paleis mane namo, aš noriu eit namo.